Žmogus yra socializuota būtybė. Jam reikia bendrauti su kitu žmogumi ir jis tą daro kasdien. Vis dėlto tarp šnekėjimo ir kalbėjimo yra skirtumas. Šnekėti galima apie viską arba nieką, o kalbėdami turime žinoti, kam kalbame ir kokiu tikslu tai darome. Taigi, ruošdami pranešimą, iš karto galvojame apie tuos, kurie mūsų klausysis. Ką patarčiau daryti? Pirmiausia, tai pažinti auditoriją, ją identifikuoti. O tai yra labai svarbu ir tai jau yra labai daug. Nes vien tai, paprasčiausi dalykai, kokio amžiaus žmonės, koks jų išsilavinimas, paskirstimas pagal lytį, kokia profesija. Tai yra, atrodo, smulkūs sudedamieji dalykai, kurie gal ir neturėtų įtakoti, bet yra labai svarbus komunikacijai. Jeigu vienos srities specialistas su kitos srities specialistu kalbės savo žodynu, liks nesuprastas. Klausytojas, nesupratęs pašnekovo, galiausiai pavargs ir atitols. Todėl ruošiant pranešimą svarbu nusistatyti auditoriją. O tada galima pradėti ruošti kalbą. Pirmiausia, mes turime pasirašyti vieną pagrindinę žinutę. Kaip aš į kalbos. Ką mes norime savo kalba pasakyti auditorijai. Koks mūsų pagrindinis tikslas yra. Kai tik tai mes tą nupiešim ašį, aplink ją tada mes pradedam sukti visą tematiką, visą kalbą, visą turinį, kurį mes norim pasakyti. Turinys turi būti labai įdomus. Turinė turi būti dinamikos. Turi būti pakilimų, turi būti šiokių nukritimų. Turi būti įtampa, turi būti atpalaidavimas. Nes auditorija mus priima pagal tai, kaip mes pradedam kalbą, o elgesi pagal tai, kai kalba yra baigiama. Todėl tie du dalykai yra labai svarbus. Pradžia ir pabaiga. Ruošdami kalbą, taip pat galite susidaryti proto žemėlapį. Tai paprastesnė plano rašymo versija, naudojama vietoj įprasto sąrašo. Lapo viduryje užrašykite pagrindinį punktą ir nupieškite rodiklės į papunkčius. Juos rodiklėmis padalinkite į dar smulkesnės dalis. Proto žemėlapio privalumas yra tas, kad savo idėjų nereikia išdėstyti eilės tvarka. Šitaip jūs pasitelkiate kūrybiškumą ir fantaziją. Kai kalba paruošta, metas ją repetuoti. Paprastai būna kažkoks tai kartojimas, kartais bandau priešais kamerą, ta prasme yra internetinės kameros kompiuterį ir tiesiog prieš ją stoji ir žiūri pats, kaip tu tenais joje atrodai. Tai mažumėlė padeda, bent jau gali valdyti savo gestus, nes, ką tu nori jais pasakyti. Kad nebūtų visą laiką vien sudėtos rankos, arba kad nepradėtumėjai kasytis barzdos, arba krepštytis nosis, ar dar kažko. Tai kaip judėsiu, ką aš noriu pasakyti, ką aš noriu užfiksuoti su viena ranka, su kita ranka, ką aš noriu užfiksuoti su savo akim, nosim, ausim, dar kažko. Kiekvieną rytą, žinodamas, kad šiandien manęs laukia darbas, aš 5 minutes stoviu prieš veidrodį ir kartoju tą pačią pradinę įvadinę litaniją. Aš pasisveikinu su auditorija, aš pristatau save, aš pateikiu darbotvarkę, dienotvarkę, priklausomai nuo to, kokia yra auditorija, kelintą kartą dirbam. Tai reiškia, kad aš jau sukuriu precedentą ir lygtai mintimis save perkeliu į tą procesą, kuris prasidės ten už valandos, už 2. Tuo metu, kai jau man reikia atsistoti realiai prieš auditoriją, visas organizmas žino, aš šitą jau sakiau, pati pradžia man jau yra žymiai lengvesnė. Todėl patarėme, ir didžiausiam tinginiam sakau, jeigu jau taip tingu repetuoti visą kalbą, padarykite 3 minučių startą. Padarykite simuliaciją, prieš veidrodį 3 minučių. O dar geriau, kas jau labai atiduoti nori širdį ir sielą kalbą ir auditoriją, padarykite taip. Pasakykite kalbą pilnai tiek, kiek jūs skirite tam laiko, o paskui sudėkite kalbą į kokias 45 sekundės. Tą kalbą iš 5 minučių suspauskite ir įdėkite į 45 sekundės. Ir taip jūs išgryninsite pagrindinę žinutę, kurią norit pasakyti auditorijai. Ruošiant pranešimą reikia turėti omenyje, kad jūsų tikslas yra duoti auditorijai naudos. Nes nauda auditorijai yra lygi naudai jums, kadangi jūs norite tą žinutę pasidalinti. Igoris Vasiliauskas sako, kad jeigu nori išmokti kalbėti, taisyklė paprasta – reikia tiesiog kalbėti.